Man atrodo aštru. Labas, Kesas čia ir šiandien pakalbėsiu apie kaltus. Neseniai nusipirkau naujus kaltus, visiškai švieži, dar jie neparuošti. Ir norėsiu šiandien parodyti, kaip pasiruoščiau aš kaltus. Gerai, tai nusipirkau Two Cherries kaltus. Gal kaip kaltai nėra patys brangiausi pasaulyje, gal nėra patys jau geriausi. Bet aš tokius nusipirkau ir dabar juos norėsiu paruošti darbui. Rinkinys, kaip matėte, yra nuo 26, 20, 16, 12, 10 ir 6 mm. Tai kad geriausiai matytųsi viskas, šiandien pasičiupinėsiu ir prie kameros bandysiu apdirbti būtent šitą 26 mm kaltą. Taigi dabar keli dalykai, kurie mane domina ir net nežiūrėjau, yra, jeigu matote, štai turėtumėt matyti, yra įdubimas viduriniai dalyje. Tas įdubimas mums padės ir yra naudingas. Dabar prieš pradedant dirbti su kaltais, aš mėgstu nuimti šiek tiek šonuose tą aštrumą, nes nors ir čia nėra iš esmės 90 laipsnių kampų šitie visi kraštai, bet jie jau po gamyklos gali būti aštrus ir mes braukdami pirštais galime įsipjauti. Tai tiesiog su metalinė dilde 45 laipsnių kampu. Šiek tiek aštrumą, kad nuimtume, perbraukti kelis kartus. Kadangi galasiu, nenoriu, kad visos rankos būtų juodos, pirštinės naudosiu ir naudoju tiesiog langų skystį valymo, nes jis tiesiog metalas tada nerūdyja, kai mes naudojamės juo. Turiu 150 akmenį, 400 akmenį, 1500 ir 3000 deimantinius akmenis. Tai su pirmuoju tiesiog nuimu pagrindinę dalį, pasižiūrėsim. Ir ką matome, kad pačioj pradžioj turime atspindį prie viso ašmens lygų. Mums labai daug ko daryti čionais ir kaip ir nereikės. Noriu padaryti, kad neliktų ant kalto jokių žymių mašinos, nes dabar matosi dryžiai ir štai dar šitam kampe jų šiek tiek yra. Five minutes later. Nu, per 10 minučių gal pasiekiau, kad visas paviršius būtų
priekinė dalis lygi. Dabar perėsiu prie aukštesnio grubumo akmens. Ir dabar perėsiu prie dar aukštesnės. Jau matosi, kad metalas užsilenkia jau iš esmės į kitą pusę. Na, gal parodyti to nelabai išeis. Matot, jau čia prie krašto metalas užsilenkia į kitą pusę. Tai vadinasi, atidirbinėju jau patį kraštą, jau patį ašmenį. Ir šiek tiek išsilyginam, perinam per visus dydžius, kad turėtume palei kraštą vientisą lygų paviršių, neturėtume kažkur tais nelygumų. Ir jeigu jau išsilyginom paviršių, tikrai nereikia daryti, kad visas kaltas būtų absoliučiai lygus. Svarbiausia, kad mūsų palei ašmenį esanti dalis būtų lygi ir visa liestusi. Ir nebūtų jokių tarpų. Ir visos dalies kalto mums tikrai nereikia lyginti. Na ir šiek tiek, kad tie apvalumai, kad tie kantai būtų dar minkštesni. Ir nebūtų tokie aštrus. Štai. Nugara paruošta. Ramu, gražu. Kaip išgaląsti štai šitą dalį? Pagrindinis kampas čia yra išgaląsta 25 laipsnių. Bet 25 laipsniai yra toksai labai jau silpnai laikantis kampas, nes kietesnę medieną pataikius tas kampas gali labai greitai būti sugadintas. Yra įvairiausių galandinimo įrankių. Galima ranka galąsti, gali nenaudoti jokio įrankio. Turiu ir tokį, kur pardavinėja depo. Ir tokį siūstą iš AliExpreso, čia iš Kuvaldos berods siūstą. Visi jie šūdas, nes nelaiko kampo. Ir po kelių minučių darbo atsiklijuoja, atsilaisina. Tai parsisiunčiau Veritas laikiklį ir dabar šiandien norėsiu jo naudotis. Tai brangus laikiklis tikrai, bet tikiuosi pasiteisins. Yra tai pagrindinis kampas, kurį aš atidėjau. Dabar čia yra, nežinau, matote, ne? Kampas, kurį atidėjau, yra, nefokusuoja, kurio galąsių yra 30 laipsnių. Ir 30 laipsnių kampu aš dabar bandysiu išgaląsti. Taigi ir prieš tai pirmiausia ant stambaus, smulkesnio, dar smulkesnio ir smulkiausio.
beprotiškai daug negalasiu. Štai va, keli milimetrai yra jau vientiso. Ir perinu prie kito. Vėlgi kelios sekundės ir perinu prie kito. Šiek tiek prie šito ir dabar perinu prie pačio smulkiausio. Taigi pirminis kampas yra 25 laipsnių, antrasis yra 30. Ir dabar, kadangi čia yra veritas tas galstuvas, glandimo laikiklis, pabandysiu dar ir trečiai kelių. Laipsnių skirtumą gal. Kelių gal laipsnių nesudarys, bet šiek tiek smulkesnį dar ir trečiai. Tai dabar, kaip kalbėjau prieš tai, anoj pusėje, gal aš jau jį nuvaliau, bet susidarė ir dar jaučiasi. Šiek tiek tas metalas užsilenkia netgi. Jisai užsilenkia, kai aš jį galandu. Ir štai, jeigu matysite tarp pirštų man čia, štai, nukritęs gabaliukas, va štai šitas. Va šitas va gabaliukas nukrito. Plonytis. Tai jis būtent nukrito nuo pačio krašto, kuris užsilenkė. Taigi dabar išimsiu iš laikiklio. Akmenis kol kas į šoną. Ir pasiimu paprastą medžio gabalą. Ir tas medžio gabalas yra su šiek tiek poliravimo pastos padengtas. Dabar medinė dalis dėsiu galą kalto iš pradžių. Čia ant kitos pusės turiu priklijuotą šiek tiek odos, jau su ta dalimi, kur buvo plaukai. Tai jinai čia daugiau yra nelygi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ir 20 kartų perbraukiau per nugarą. Ir su nugara daugiau niekados nieko nedarau. Palieku tokio, man netrukdo. Dabar sunkioji dalis. Reikia ne užsukinėti, ne užlenkinėjant reikėtų pasiekti, kad mes būtume, kad užpoliruotume. Dabar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Trisdešimt kartų. Šiandien pabaigiau šitą projektėlį, jeigu prisimenate. Man atrodo aštru. Nereikia iš esmės nei tokio laikiklio, nereikia nei ten tų brangių akmenų, deimantinių relatyviai brangių. Galime tą patį aštrumą pasiekti iš esmės ir su švidriniu popieriumi, jį tiesiog prisiklijuoti reikėtų ant kažkokio lygaus paviršaus, skirtingų aštrumo, skirtingo tankumo, turėtų būti kelių pakopų, nes su vienu tiesiog to padaryti neišeitų. Jeigu bandysime su labai aukštu popieriu, labai aukšto numerio popieriumi išgalasti, tai pradinį kampą nuiminėsime labai labai ilgai ir tiesiog pavargsime. Tai kad to nebūtų. Pirmiausia, nuiminėjom su žemos numerio popieriu, tada vidutinio ir aukščiausio per kelias pakopas. Laikiklis irgi nėra būtinas, galima tai padaryti ranka, bet ranka tai darant reikia labai tiksliai laikyti ir aš to niekados nepasiekiau ir man visą laiką nesigaudavo, nukrypdavo vieną kitą pusę ir tas kampas neišsilaikydavo, dėl to aš investavau nemažai būtent į tokį laikiklį. Ir dabar paskutinis dalykas, ko tikrai labai reikėtų, tai yra, čia angliškai strop vadinasi, tai kažkokio tai odos gabaliukas priklijuotas prie medžio plokštelės, kuriuo mes galėtume poliruoti paviršių. Ir dabar nepergalandysiu aš viso šito pagrindinio kampo, pagrindinio to išėmimo 25 laipsnių iki tol, kol mano 30 nepasieks jau maždaug pusės, tai jau galėsiu vėl nuimti ir turėsiu per naują.
Gerai, tai two cherries, kaltai, nežinau, dar neišbandžiau, bet pabandysiu, parašysiu ar padarysiu atskirą video, kaip man jie patinka. O pasiruošimas kalto labai lengvas, labai paprastas, pačioj pradžioj. Reikia tiesiog kelių skirtingų popieriaus, reikia stropo ir šiek tiek laiko. Ačiū, kad žiūrėjote, tikiuosi toksai video jums patiko. Šiandien tiek, nepamirškite paspausti like, parašyti komentarą ir pasidalinti šitą vaizdo įrašą. Jeigu jums patinka tai, ką aš įdedu į YouTube, paspauskite ir subscribe mygtuką. Ačiū, šiandien tiek, viso.